Labą dieną. Labą dieną. Ar pasilgstate mokyklas? Ne, mokyklo žinokit, nepasilgstu, kažkaip man neliko gerų atsiminimų, pasilgstu gal labiau Hebros tos, kuri buvo mokykloj, su kuria ten durniodavom, nervuodavom mokytojus, tai vat to labiau turbūt pasilgstu. Pačios mokyklos, išskyrus keletą mokytojų, įdomesnių tokių asmenybių, tai nelabai. O pati rugsėjo pirmoje ar sukelia kažkokių emocijų? Man patikdavo, nes per vasarą būdavo pasilgęs draugų, tai... Visą laiką būdavo smagu nueiti, pasižiūrėti ten, nors su kai kuriais, aišku, susitikdavai, bet su kai kuriais nesimatydavai, tai dėl to laukdavau, bet ne dėl to, kad tai naujų mokslo metų pradžia. Po mokyklos kur studijavai? Po mokyklos šiek tiek studijavau universitete žurnalistiką. Du kartus. Vieną kartą pusantrų metų, kitą metus. Tai man dabar esu toksai jau pusė to kelio įveikęs iš esmės. Ir kas jums įsimintiniausia iš studijų metų? Studijų metų, nu tai turbūt pats Vilnius, nes aš atvažiavau iš Utenos, tai visą laiką norėjau atvažiuoti į Vilnių, į didmiestį. Ir, nu vėlgi, nauja kompanija, nauji žmonės, naujos pažintys, naujos galimybės, labai anksti, kadangi mes pataikėm į tą revoliucinį laikotarpį, kūrėsi labai daug laikraščių, televizijų, tai mum buvo labai daug naujų galimybių iškart atsiverė, tarkim, daug daugiau negu tie, kurie studijavo ten 3 metai prieš arba netgi 3 metai po, mes kaip tik pataikėm ant tos bangos ir buvo labai šiaip smagu visus tos naujus dalykus stebėti, dalyvauti kūrime nuo pat pradžių. Tai. Ar teko gyventi studentiškame bendrabutyje? Oi, teko, labai, labai malonus prisiminimai, tai tokia studentiška komuna, na turbūt kas negyvenęs, tai nelabai ir paaiškinsi, kas ten vyksta, bet tie, kurie gyvena, tai ir aktyviai gyvena, linksmai gyvena, tai tikrai turėtų suprasti. Kad jeigu pasakysiu, kad iš tikrųjų ilgiuosi tų laikų, šiaip kartais kaip pagalvoji, kad buvo labai smagu. O kas buvo įsimintiniausia? Oi, nu žinot, dažniausiai įsimintiniausia dalykai yra tokie, kurių viešai nepasakoji. Tai paprastai tai tie tokie linksmiausia nutikimai yra tokie, kurie ir lieka tarp tų, kurie ten dalyvavo, matė arba bent jau girdėjo tik tai. Ar teko kepti studentiškas bulves? Teko be abejo, bet mes paprastai to neužsiminėdavom, mes geriau susitardavom ten su kokiam kulinarinę patirtį didesnę turinčiom merginom, padarydavom kokį nors jiem gerą darbą, jom ten tašės užneždavom arba ten nupirkdavom patiekalų ir šiaip nebuvom tie, kurie tenai nuolat triusia virtuviai. Ar teko kovoti su tarakonais? Ne, nepasakyčiau, baisiau buvo, kai užsikėliau iš bendrabučio su draugu, kada pradėjom nuomotis būtą, tai ten buvo ta tikra tarakonynas vadinkimo. O bendrabutį kažkaip mes patit nelabai gal būdavo ką valgyti tiem tarakonam, ten sąlygos nepalankios gyvi. O sakykit, vis tiek buvo tokie dalykai kaip fuksų stovyklos arba krikštynos, kas iš tų dalykų atsiminė jums labiausiai? Nežinau, buvo formaliai ten tas pakrikštijamus, bet kažkaip tie žurnalistai matyti liaudės intelektuali, humaniška, tai ten nei labai baisu buvo tiesiog, praėjom tą procedūrą kažkokią, bet tai nieko nebuvo tokio ypatingo. Ar teko nusirašinėti? Ne, aš šiaip nemėgėjęs nusirašinėti, aš jau jeigu nemoku, tai aš tada geriau arba neisiu, arba pasakysiu, kad nemoku, tai nes, nu... Ne tam eini, ne dėl pažymio eini mokytis, tai aš, ta prasme, nepraktikuodavau to, gal ten vieną kitą kartą kokį, bet nepritariu tam procesui pačiam. Ar buvote aktyvus studentas? Žiūrint kur. Oi ne, studentų atstovybės net nežinojau, kur jie rasti šiaip, nežinojau net gal kas vadovauja. Aktyvus būdavom savaip mes. Galėtumėt patarti dabartiniam dvyliktokam arba tie, kurie ruošiasi studijuoti, kaip pasirinkti teisingai specialybę? Oi, nežinau, aš pats rinkausi taip visiškai atsitiktinai, tai iš manęs patarėjas nekoks, to labiau, kad vis dar nebaigiau tos specialybės, kurią pradėjau studijuoti, tai šiaip patarčiau vis tiek žiūrėti labiau savęs ir savo, galbūt, nu kaip čia, širdies, o ne klausyti, tarkim, aplinkinių kažkokių tai žmonių, kurie sako, kad ta specialybė gera, ta bloga. Tai vat turbūt toks būtų patarimas.